pasakyti kažkokį žanginį žodį ir taip, finalas kažką, ne? Aš nenoriu su jo kalbėti. Aš irgi. Ne, negalima taip, įtemptos kovos labai tikimės. Taip, aš įtariu, kad bus rimtas proto mūšis. Tai aišku. Džiauriai jokinga. Ne, nu tai ką aš, mes su Antanu... Sulažinsim, ne? Ne. Nebent iš kavos padelio ruostė. Iš kavos padelio ruostė. Čia rimtas dylas jau. Kaip vadinamas nuo 1945 metų leidžiamas didžiausias Kauno dienraštis? Kauno diena. Kaip vadinamas Kaune įkurtas muziejus, kuriame eksponuojamas nacistinis ir sovietinis palikimas? Karo muziejus. O, Kauno muziejus. Ai, fortas devintas. Ok. Čia tada, kur aš jūs aplinkiau, ne? Taip. Dar jis Kaune dar nesenai, jūs nenorėkit, kad jis jau viską būtų aplankęs. Mes dar ir treniruojamės apart to, kad jisai lanko vietas Kauno. Grožiasi Kaunu. Augusto Lima turi dvi pilietybės – Brazilijos ir... Ir Ispanijos. O tai Antanas kalbė šiandien, ar jis jam uždraudė dar, čia vienu vartų kronika. Ne, Antanai, davai, jau viskas užtenka, pasidavė, jau davėjai forų. Tai kad jūs protingesnis treneriai. Kurią komandą praėjusiame LKL sezone Žalgiris įveikė didžiausių taškų skirtumų? Dzūkija. Šiaulius. Utena. Pasvalė. Kėdainius. Kėdainius. Čia po to pralaimėjimo namuose turbūt. Gali būti, bet Kėdainiuose, ne? Wow. Brokas matomas 2013-2014 metų sezone rungtyniavo Europoje. Kokioje šalyje? Ispanijoje. Italijoje. Kas šios citatos autorius? Bet kurioje profesijoje chirurgo, policininko reikia patyrimo? Negali, būdamas studentas, iš karto operuoti žmogaus. Taip ir krepšinėje. Negali iš karto peršokti 5 laipteliais į viršų. Sabonis. Vladas Garastas. Rimas Kurtinaitis. Čia Šaro knygos. Šarnas Jasikevičius. Ne. Sergejus Jovaša. Valdas Chomičius. Arūnas Visockas. Gintaras Einikis, atspėjau. Ne. Vitoldas Masalskis. Tomas Masiulis. Adomaitis. Saulius Adomaitis. Šiek tiek jaunesnis. Jaunas dar, Saulius. Kuriam žalgiriečiui priklauso visų laikų pelnytų taškų rekordas per vienas LKL rungtynes? Gintaras Einikis. Plungės Olimpas. Rungtynės prieš Plungės Olimpą. Pabumpumts. Kuris vienintelis klubas yra tapęs Suprolygos laimėtoju? Suprolygos, tai čia kuri lyga buvo? Suprolyga, čia... Ai, Tel Avivo Makabis. Kuo išskirtinis buvo pirmasis krepšinio tinklelis? Jis buvo negeras. Ne, jo, buvo negeras. Tiesiog... jau atsakyta į klausimą. Kaip šiukšlių dėžė. Reikėjo kopačiam užlipti išsimti kamuolį. Jau atsakyta į klausimą, nereik detalių, viskas, aišku. Bet aš patiksinu, gal kas nežinau. Tai man taškas. Nu kada? Nes aš po žodžiu beveik viską sakiau. Super. Koks žaidimas dar kitaip vadinamas šakmatais ant ledo? Po vandeninio šaškės. Šakmatais. Nu čia tas, rutulio. Kur kerlingas. Kerlingas. Akmenslidis, jo. Šluota šluotis. Šluota. Šluota akatis. Štenka gal jau tu atsakymu iš manęs. Super. Spaudžiu dešinę, bravo, Antanai, gera kova. Ne, gerai, Antanas truputėlį jaudinasi pradžioj, kadangi visi klausimai pradžioj buvo apie Kauną. Nu, tai jūs jau čia specialiai, aišku, jį truputėlį taip paerzinti, nes jisai Kaune anksčiau būdavo tik tai pravažiuodavo. Dabar jisai jau, kaip sakyt, domisi Kauno visom vietom ir taip toliau. Bet dar visko nežino, tai todėl jis truputėlį jaudinasi, o po to jau davė man kovą, aš jau turėjau rimtai įtemti savo net 2 smegenius. Visada gera mintis sekti LKL Facebook'e.